Pirmas dalykas yra norai pavojingas dalykas, nes tokie paprasti norai, kaip, pavyzdžiui, aš noriu ten, pavyzdžiui, obuolio, ar ne, jie labai lengvai išpildomi. Mes paprastai nesžiūrime kitų žmonės tokių paprastų norų srity, mes individualistai šitoj vietoj. Bet yra tokie troškimai ir troškimai, jie orientuoti į nepasotinamus dalykus. Pavyzdžiui, žmonės niekad nepasakys, aš trokštų obuolio. Jie pasakys, aš trokštų laimės, aš trokštų meilės, aš trokštų šlovės, aš trokštų turto. Objektai čia yra tokie begaliniai, kad niekada nebūna gana. Todėl mes savo troškimuose esame teisingai labai neramus, nepasitikintis, žinodami, kad troškimuose ribų nebus. Dėl tos priežasties troškimuose mes labiau orientuojamės į tos objektus, kuriuos vartoja kaimynas. Tai, pavyzdžiui, jeigu aš noriu obuolio, aš niekada nežiūrėsiu, ką kaimynas valgo. A, čia mano yra individualus noras. Bet jeigu aš trokštų šlovės objektą tam, aš pasižiūrėsiu, ką daro mano kaimynas. Pavyzdžiui, jeigu mano kaimynas šlovės turi kaip, pavyzdžiui, labai gerai mokantis komunalinis mokestis, tai aš irgi norėsiu mokėti trokšdamas šlovės. Arba net norėsiu jį perspjauti, arba bus vat, būtent bandos tas jausmas. Ko trokštame mes? Mes trokštame laisvės. Nu ir aš trokštu kartu su jumis laisvės. Jūs laisvės trokšdami kur dabar einat? Į mitingą. Nu ir aš einu į mitingą. Man nereikia galvoti troškimuose, nes ten yra tokia skylė be dugno. Aš žiūriu, ką daro kiti. Pavyzdžiui, labai tas matosi sveikatingumo srity. Daugumas žmonių pasakys, aš trokštu gyventi ilgai ir likti sveikas. O kaip tai padaryti? O tai žiūrim, ką kiti daro. Ką jie daro? Jie nevalgo ribaus po šešių, jie sportuoja, jie geria daug vandens, jie praeina daug žingsnių. Nu tai ką čia man sukti galvą, aš irgi gersiu daug vandens, irgi nevalgysiu po šešių. Iškiai, va tas bandos jausmas padeda mums tada, kada mes nedrįstame individualizuoti to, ko mes siekime. Nedrįstame. Ir orientuojamės į bandą. Ir tikriausiai tai yra netgi protinga taktika, nes priešingų atveju mes nesugalvotume. Ką reiškia, važiuoju, būti sveikas? Ką aš turiu daryti? Kreidą valgyti, o gal kaip tik nevalgyti? Gerti kavą, o gal kaip tik negerti? Gal raudonas vynas sveikas, o gal kaip tik tai alkoholį? Aš užsisukčiau, jeigu aš nežiūrėčiau į tai, ką daro daugumo žmonių, o žiūrėdamas palengvinu savo tą troškimo išsipildymą, bent jau aš tikiu, kad aš einu ten, kur reikia.